Sveiki, ekstra epizodas, nepyksit, jeigu jis bus viešas, nes čia yra ypatingos visuomeninės svarbos atvejis ir žmogus, Laurynas Kasčiūnas. Sveiki, Laurynai. Labas. Tu ar jūs, mes pažįsime, tai tu gerai. Laurynas yra Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas ir čia yra ne šiaip savo pareigos, čia yra tu valdai kaip žaidimomis kaip šaškėmis. Ne, aš tik tai saugau, bandau saugoti Lietuvą. Bandai saugoti Lietuvą. Taip, tai pirmiausiai sveikinu visus mus su nauja NATO narė Suomija. Taip. Ir Turkijos parlamentas netikėtai nulis buvo prieš. Jo, taip. Tik dar turėkim galvoj, kad Erdoganas pasirašyti turi, bet turėtų padaryti taip. Bet tu suveiksi, kad pasirašyti. Tenki nuveši kokį pyragą. Dabar švedų reikia. Švedų reikia. Tai švedus aš turkysiu. Gerai, įstatymas, dėl kurio verda aistros. Taip. Įsivaizduoju, kad klauso dabar mūsų ne tik lietuvis, kuris apie tą įstatymą nieko negirdėjo, bet ir geras, be sarkazmo, geras rusas ar baltarusis, kuriam svarbu, kad tu išaiškintum neįsiplėsdamas, kas ir kodėl ir kaip ir taip toliau. Mes dabar gyvenam nepaprastosios padėties teisiniam režime. Taip. Gegužės antrą dieną jinai baigėsi, nes nusprendėm nebetest. Nepaprastoji padėtis buvo galiojo tik tai pasienio ruožė. Jeigu mes dabar nutrauktume nepaprastąją padėtį ir nepriimtume kai kurių įstatymo projektų, ne tik šito ribojančių priemonių, kurias vadinkime nacionaliniam sankcijom, ir sienos apsaugos, tokiu atveju nelegalių migrantų ateinančių iš Lukašenkos pusės apgrėžimo politika taptų nelegali, mes neturėtume teisinio įrankio, ir vizų draudimą, kurį mes esam priėmę prieš gerus pusę metų, jo 9 mėnesius, dėl Rusijos federacijos piliečių, ir dėl naujų vizų išdavimo Baltarusijos Respublikos piliečių, irgi netektų galios. Tai reiškia, jie galėtų kreiptis dėl vizų ir galėtų važiuoti į Lietuvą. Tai jau dabar, kai žmonės klausia, kodėl tiek daug Rusijos federacijos piliečių automobilių Lietuvoje ir taip toliau, tai tie klausimai ir jau šitaip šaržuoju šiek tiek nacionalinio saugumo prasme, situacija dar galėtų blogėti. Tai norint, kad šitie dalykai liktų, mes turim vieną perkelti ribojančių priemonių nacionalinių sankcijų įstatymą, dėl to jis atsiranda tas įstatymas, apie kurį mes šiandien dabar kalbam, ir į apgrįžimo politiką taikom į sienos apsaugos įstatymą. Čia atskira istorija, kol kas tai netgi labiau stringa. Čia daugiau žiotažo, o ten labiau stringa. Bet apie tai atskira tema. Yeah. Tai dabar, šalia to, kadangi tai buvo paskata kurti atskirą ribojančių priemonių nacionalinių sankcijų įstatymą, šalia vizo draudimo atsiranda daug kitų dalykų, kurios mes galim kaip valstybė imtis spec priemonių saugant savo saugumą. Tai kad mes turėsim tokį instrumentą, tai vienintelė ES valstybė, kuri turės. Tai yra be galo svarbus dalykas, tai yra žingsnis į priekį. Ir kai man ukrainiečių parlamentarai rašo, kad jūs kūrėt tokį instrumentą, sako, šaunuoliai, taip ir reikia, nes tada bus paskata kitiems tai padaryti. Nes jūs žinot, pagal europinę politiką, sankcijos šiaip tai yra europinio reguliavimo reikalas. Taip. Jeigu mes turėsim, mes galim kažkokiam kitam lygmenį tai padaryti, ar ne? Nu, pavyzdys, yra ta parduotuvė rusų kapitalo, kuri čia daugam iš mūsų erzina, ar ne, Lietuvoje veikianti. Be europinės sankcijų tu negali jos, sakykime taip, uždrautos veiklos Lietuvoje. Nes tu atidavei šitą klausimą reguliuoti Europos Sąjungą. Ir jeigu tu neįtrauki europinės sankcijas, tu prekybos ir ekonominių ryšių negali reguliuoti. Bet kai ką kita gali. Vizas. Pavyzdžiui, mes dėl įvairių šitų aptarnaujančių Putino atlikėjų galima sukurti neįvažiuojančių sąrašą. Ar ne? Tai mes galim padaryti. Bet pavyzdžiui, jeigu jisai turėtų kokią nors nuosavybę čionais Lietuvoje, jos išaldyti, ar ne, mes negalėtume. Nes tai nepriklauso nacionaliniam reguliavimui. Tai va, tai darom tai, ką dar papildomai galim padaryti, kas neprieštarauja Europos Sąjungos teisei, bet reikalauja mūsų nacionalinį interesą. Tai šalia to atsiranda tokie dalykai, ką aš pasiūliau, ar ne? Atsiranda pilietybės procedūrų stabdymas, tik dabar jau daug išimčių atsirado. Tada Rusijos federacijos piliečiams, pabrėžiu, Rusijos federacijos piliečiams, draudimas įsigyti nuosavybę Lietuvoje, bet vėlgi teko priimti kai kurias išlygas, apie jas aš galėsiu trumpai pasakyti. Tada mums prokurorai signalizuoti pradėjo, kad yra Rusijos ir Baltarusijos piliečiai, veža grivinų krūvas į Lietuvą. Ir jų teigimu tikėtina, kad tai yra užgrobto turto Ukrainoje, okupuotose teritorijose, bandymas išvežti iš Rusijos ir jį legalizuoti. Veža, atsiprašau, grinais, filmuose čemodanos. Grinais. Ir legaliai iki 10 tūkstančių eurų ir daug didesniam sumom yra netgi kai kurie tyrimai pradėti. Okay, tai šitam, ačiū Dievui, nieks jau pataisų nedavė, tai aš jau sugebėjau integruoti šitą pataisą. Ir ketvirtas dalykas yra viešinimas tų įmonių,
kurių politikai, valstybės tarnautojai, su kuriomis mūsų valstybės tarnautojai ir politikai turi ryšius. Ir mes perkelsim viešųjų privačių interesų derinimo įstatymą, kitaip tariant, jeigu tu nori eiti į politiką, valstybės tarnybą, kur nors kitur, tai paliestų apie 200 tūkstančių žmonių, tu turi deklaruoti, ar tu, ar tavo artimas asmuo neturi ryšių su įmonė Lietuvos, kuri turi ryšius su Rusijos federacija. Taip. Tai manau, kad irgi labai, labai svarbus dalykas. Tai va, tai tiesiog skaidrumui, viešinimui ir panašiai. Tai va, keturis dalykus į tą jau iš vyriausybės atėjusi ribojimų priemonių nacionalinių sankcijų įstatymą, nes atėjo iš vyriausybės. Aš pasiūliau šitas keturias pataisas, vadovaujantis Lietuvos nacionalinio saugumo principais. Dabar po įvairių jau diskusijų, po šito viso ažiotažo, po mano kolegų iš liberalų partijų, iš vienos, iš liberalesnės ir iš mažiau liberalios, dabar truputėlį tos pataisos pakito, nei viena iš jų neatmesta, visos jos turi savo gyvenimą, bet pilietybės procedūros, tai išlygos padarytas dėl pilietybės atkūrimo ir dėl nuolatinio gyventojo statuso. Tik sustiprinom dar vieną kartą žvalgybinį patikrinimą, kitaip tariant, mūsų VSD turės dar prieš išduodant pilietybę patikrinimą padaryti dar vieną papildomą. Taip. Ir policija dėl viešosios tvarkos. Dėl nuosavybės išlygų daug mažiau, kad laikinai gyvenantis, tai tie pabėgėliai, kurie galėtų pirkti nuosavybę, viskas tvarkoj politinis, mes jas turim saugoti, gerbti. Ir nuolatiniai gyventojai galės, čia, kurie jau įsikūrė, beveik kokius, na, ilgiau nei 5 metus, ar ne, gyvena ir artėja prie 10. Va, bet Rusijos piliečiai, ar ne, kurie nori, pavyzdžiui, su savo įmonę arba iš ten išsinešti pinigus ir nusipirkti nuosavybę, jau tos padaryti negalės. Nes mes matom, kad skaičiai jų įsigijimų nuosavybės ir toliau buvo pakankamai dideli Lietuvoje. Ar ne? Tas buvo ne kartą jau rašyto viešoje erdvėje apie 800-900 objektų. Kiek? 800-900 objektų per metus. 800. Taip, dabar važiuosim, koks bus efektas jau šitos ribojančios priemonės. Aš labai atsiprašau, šitų vietų galima stebėti kažkokį blogą intenciją, tikslingumą, įsigyti objektų daugiau, kad turėtis. Neturiu tokios informacijos, kad būtų būtent tikslingai kokia nors, pavyzdžiui, no, per įsigijimą ruošiama kokia nors koncentracija, okay, kažkokių tai jėgų, bet mes negalim atmesti kol kas, viso to. Jo, gerai, mes turėkim galvoje paprastą dalyką. Dabar Valstybės saugumo departamentas su mūsų karinė žvalgyba kartu pateikė viešą grėsmių vertinimą. Nu, kelios pastraipos bent jau mažiausiai skirtos, kaip Rusija ir Baltarusija šiuo atveju dirba per čia Lietuvos jų diasporos, vadinkim taip, įsiskverbti jas, užverbuoti žmonės. Tai kad pakenkti tom pačiom diasporom, jų demokratiniam organizacijom ir panašiai, ir aišku, kenkti Lietuvos Respublikai. Tai aš kaip SGK pirmininkas, nu, negaliu nereaguoti. Ir aš manau, kad tos priemonės, kurias pasiūliau, na, jos gal nėra kažkaip panacėja, bet jos yra sprendimai, kurie mano požiūrį reikalingi. Kokia situacija yra dabar, turint omeny, kad nuo Dainiaus Žalimo, kuris nėra Seimo narys, iki mažesnių ar didesnių liberalų, buvo pataisimai tų pataisų implementuoti ir kodėl taip įvyko? Irgi neišsiplėsdamas. Nu, tai įvyko todėl, kad aš, nu, ne pirmus metus jau politikoje, tai jeigu nori turėti pataisą ir skaičiuoji balsus ir moki skaičiuoti balsus, supranti, kad turi įsitraukti kažką, kad turėtum balsus. Tai mes jau taip sutarėm. Tai paradoksalu, paskutinėme etape dėl pilietybės, tai Laisvės partija buvo konservatyvesnė savo pasiūlymą negu Liberalų sąjūdis. Liberalų sąjūdis iš visų siūlė išbraukti šitą nuostatą, Laisvės partija siūlė savo nuostatas. Tai įsivaizduokit, kokiam aš buvau pasirinkime. Bet sveikinu Laisvės partiją tapus konservatyvesnė. Dėl pilietybės. Šiandien mes kalbam apie žmonės, kurie Rusijos piliečiai, Baltarusijos piliečiai, kurie čia gyvena jau. Tik Rusijos piliečiai. Tik Rusijos piliečiai. Taip. 8, ten 9 metai ir jiems naturalizacija. Reikia 10 metų, kad naturalizacijos mechanizmas eitų dar toliau ir suteiktų jums pilietybę. Čia yra tas momentas. Taip. Ne? Šitas ir pilietybės atkūrimas, jeigu tai yra esi lietuvių kilmės. Apie šitą irgi, kad jau prakalbom, mūsų bendras draugas Viktor Vorontsov tave kaltina, kad tu, nu, tu kaip kolektyvinis Kasčiūnas, blogiai konservatoriai, nu, aš jis taip nesakė, bet čia aš jau taip supratau, padarė taip, kad net lietuviai krauju ir etniškumu, kurie, tarkim, tremtiniai iš Rusijos, jie irgi negauna teisės susigražinti tai, kas jiems priklauso pagal Dievą. Tai vienas dalykas jau gauna. Jau gauna. Vienas dalykas, bet aš noriu iš karto atsakyti, nu, žiūrėkit, 33 nepriklausomos Lietuvos metai. Kurie buvo, ta prasme, ne? Pirmo klausimas. Taip. Antras dalykas, turim turėti galvoje, aš jau pasakysiu tokius abstrakčiai, bet mes kalbam apie Rusijos valstybę, kur visokius archyvus, visokius dokumentus, liūdintis tavo kilmę, gali kontroliuoti tarnybos. Ir kontroliuoja tarnybos.
Ir čia atsiranda galimybė paprekiauti, pafalsifikuoti ir taip toliau ir panašiai. Ir gali išlyst daug visokių, nu, suprantat, situacijų, kai tu gali taip, na, kaip ir lietuviška kilmė, bet, žinot, viena lietuviška kilmė buvo, mačiau, vienas iš Kaliningrado politinio elito atstovų Vieningos Rusijos. Ten tam, Asniečkis buvo lietuviškas. Nu, tai čia jau kitas atvejis, bet dabar, vat, sakykime taip, kai svarstėm, ar leis lietuvių kilmė žmonėm pabėgti nuo mobilizacijos, ar taip. Ir buvo visokių tokių situacijų, tai mes turim viską dar. Ir kai man žmonės sako, viską VSD patikrins. Nu, čia, žinai, nesuvokimas, ką gali mūsų tarnybos. Kitko... Mūsų patarnybos daug ką gali, bet tikėtis, kad jis žinos Sibirė kokiam nors archyvę dokumentų patikimumą, ryšius patikrins, nu, tai čia yra jau... Tu tarsi atsakai šito vietoj Mauriui Laurinavičiui, kuris čia prie šito stalo tavo kėdėje yra sakęs, kad tai yra mūsų saugumo tarnybų darbas. Ir jis šiaip teisus, formaliai įimant, ir, bet čia tu implikuoji, kad mūsų yra tiesiog per mažai ir dėl to mūsų saugumo tarnybos tiesiog negali priepti tokių kiekių duomenų. Tai mes turėtume būti, nu, suvokti. Amerika turėtume būti. Be, va, tada galima būtų jau kalbėti. Ir tai nežinau, ar jie tikrai galėtų patikrinti. Gerai. Ačiū tau už aiškinimą, už jį. Ir ar tu žinai, kad tave dabar labai puola? Ar tu visas darbuose ir nespėjai čia atvažiavai? Bet kažkam burbulė reiškiai. Nu, tas burbulas, žinai, čia nuo mūsų minėto Viktoro Voroncovo, kuris yra Lietuvos pilietis, kuris šiaip... Pažįstu, jis atrodo, prie vieną stalą kažkada. Jo, kuris atrodo kaip okay, bet ten kai kurie buvo momentai, kurie man buvo nesuprantami švelniai tariant. Bet yra ir kitų žmonių. Nu, pavyzdžiui, yra toks puslapis Facebook'e, kuris vadinasi Verslo imigrantai Lietuvoje. Rašo gera lietuvių kalba, nežinau, ar ten žmogus realiai rusas išmokęs taip gerai, ar jis pasitiksina Google Translate, kas būtų jam garbė už perfekcionizmą, bet ten pareina retorika Laurynai. Ir patys kalbė kaip itin konservatyvų, tarsi tai būtų blogai. Itin konservatyvų. Ir nacionalisto ten kontakai, nu, žinai, jiems tai yra pragaras. Bet tas pats verslo interesai Lietuvoje tavęs kalbė dėl to, kad tu kažkada buvai pasikvietęs ADF. 18 metai, tai buvo. Gali paaiškinti... Ta istorija. Taip. Žiūrėkit, nu, paprastai jau čia vienai... Kitaip sakant, Laurynai, gali paprastam, geram, tikram rusui, geram paaiškinti, kodėl tu nesi fašistas. Jeigu tu nesi fašistas. Jo, tai pradėkim nuo AFD istorijos. Ten buvo labai paprasta, aš gal be kai kurių pavardžių. Įsivaizduokit, tu esi Seimo narys, ateina pažįstami žmonės, gerai pažįstami buvę politikai ir panašiai, iš tokio tautininkiško flango, nevardinu pavardžių, sako Laurynai, žiūrėk, mes norim pasikviesti Lietuvą AFD. Nu, pasikalbėti. Aš prieš tai pasakiau ADF, atsiprašau AFD. Jo, bet nesvarbu. No. Tai prasme, dėl migracijos politikos ir panašiai, pajaus jų pulsą, kaip jie masto ir apie tą pačią Rusiją ir panašiai taip toliau. Žiūrėkis, aš sakau, aš pats su jais turbūt nenorėsiu susitikti, turiu pasitikrinti, kodėl jums to kvietimo reikia. Sako, pagal Bundestago taisyklės, jeigu nori atvažiuoti Bundestago narys į Lietuvą ar kur nors kitur, jis gal turi oficialų formalų kvietimą. Ką aš padariau? Aš tiesiog, nu gerai, žiūrėkit, galbūt padėsiu, gal ne, aš turiu pasitikrinti. Aš skambinu į mūsų ambasadą Vokietijoje. Taip. Vėlgi be pavardžių. Taip. Sakau, žiūrėkit, vat yra tokia iniciatyva, nežinau ką daryti, žodžiu, čia yra 18 metų sausio mėnuo. Sako, žinai, nugirinkti nariai, Bundestago nariai, prisiekia, nu, Vokietijos Bundestago nariai, nieko mes čia tokio blogo nematom. Mhm. Gerai, ta prasme, formalų paprašiau kvietimą. Pasigūlėm, dvi pavardės buvo, aš pasižiūrėjau, ar ten nėra su kai neonacijų judėjimais ten susiję labai. Iš vakarų Vokietijos buvo labiau, ar ne? Aš išsiunčiau tokį formalų kvietimą. Viskas. Aš daugiau jų nei mačiau, nei aš su manim kontaktavo dėl detalių atvykimų ir panašiai. Kol prieš vasario 16, man skambina jau tie žmonės, bet jau jį pasigirdo ir viešo erdvėj, kad jie atvažiuoja AFD Lietuvą, kažkūno kvietimu, nori vasario 16 posėdį, nori ne tik į posėdį, bet nori į susitikimų, vakarienį ir taip toliau. Ir aš supratau, kad aš truputėlį, na, padariau klaidą. Ta klaida padaryta, aš ją pripažinau viešai, jau tada padariau klaidą aš ir taip toliau. Tai be jokios abejonės, tokia istorija buvo, bet šiek, žinai, priešininkai nori, jie gali versti ją kurti visokias istorijas, bet kita vertus... Pafilosofuokim, atvirai ir civilizuotai ir demokratiškai ir norėtume gero visiems tame tarpe ir geriems rusams, ir geriems baltarusams, kurių tikrai yra. Yra toks jaunas vaikinas Ivan Trunov. Jis ten, jis gerai, beveik puikiai kalba lietuviškai, yra integravęsis, mokėsis, čia atvažiavo būdamas dar nepilnametis ir taip toliau. Ir jis įdėjo tokį įrašą Facebook'e, emocingą. Jis laukia pilietybės, jis nori pilietybės, naturalizacijos tvarka. Jis
Ir aš kalbėdamas būtent apie jį, aš manau, kad tokių yra daugiau. Tai tegul būna. Aš irgi susidūriau su viena. Gerai. Tai jis piktinas, jis turi teisę piktintis, kad naturalizacijos procesai Lietuvoje yra vieni lėčiausių Europos Sąjungoje. Ten jam pateikė kažkoks susirašinėjime yra kietis, kad Lietuva bloga ir pasia yra ten žemiausia rodikliai, nes Suomijoje ir Estijoje yra naturalizacijos procentai į metus žymiai didesni. Žmogus nesupranta, kad Estija ir Suomija, kad Suomija ir Švedija. Švedija labai daug džiaugiasi, matyt labai daug džiaugiasi, bet to žmogus nesupranta, kad tiesiog nesupranta, kad Švedija ir Suomija ir Norvegija nebuvo rusų okupuotos. Na, Suomijos tik tai galo. Tai grįžtant prie to Trunovo, to jauno malonaus vaikino, kuris atrodo kaip krediblus ir tok dieve, gal jis toks ir yra. Ir tame jo emocingame rašinyje jau atsirado tokių, reiškia, gaidelių, kaip fašizmas, palauk, beveik pacituosiu, jo, kad fašizmas kažkas su konservatizmu negerai, bet po to, kai parėjo banga, jis paredagavo tą savo tekstą, tai reiškia, kad jis suprato, kad čia gal netaip ir gerai padarė. De, paskui kažkurį iš jų buvo dar, kad Lietuva išžudė labai daug žydų per holokaustą, tarsi žmonės nesuprastų, kad Lietuvos tuo metu nebuvo, nepaisant to, kad kai kurie mūsų piliečiai iš tikrųjų dalyvavo holokaustą, tai mūsų gėda yra. Bet tas simptomiškas reiškinys, toksai pakazacilnai, kad Ivanas Trunovas ištrynė tą vietą, paredagavo tą tekstą. Kitaip pasakant, jeigu tai būtiškai kalbėtis, pristabdė arklius. Ir aš apie jį kalbu dėl to, kad aš matau, kad čia yra sisteminis reiškinys. Ir aš mano paprasto, reiškia, piliečių požiūriu, jie net tokie geri ir faini Ivanai Trunovai, jie niekaip nesupranta, kad jie turi... Kad svečiai vis tik tai yra. Kad jie vis dėlto svečiai ir jie nesupranta, kad tokie dalykai mus natūraliai erzina ir natūraliai dalis mūsų ne visai norėtų įmatyti savo piliečiais. Tai čia mano monologas buvo gana ilgas, kad tai vešiu į kontekstą, ką tu apie tai gali? Aš mačiau pas tavę sienos tavo dekonstrukcijas jau šitų Facebook'o postų. Mano sienos Facebook'o. Galite pasižiūrėti, tikrai verta. Turėjau susitikimą su juo, aš turėjau radio pokalbį tokį. Lietuvos būtent su Trunovu, ne? Taip, taip. O po to komiteto metu, kai svarstėm, jau pasvarstėm visas pataisas ir jau padarėm tų išlygų visų, ir kurių naturalizacija liko. Aš labai atsiprašau, dar vienas dalykas svarbus, kurį aš pamiršau. Tas Ivanas Trunovas... Atru tekstu vadino mūsų apgrėžimo politiką koncentracijos stovyklą. Okay. Vat man čia pramušė saugytrius. Yes. Tai va, tai, nu va, šito net nesumatęs šitos detalės, šiai labai svarbus. Jis tai yra sakęs, taip. Supratau. Tai turėjom pokalbį, nes aš kaip demokratiškas pirmininkas leidau dalyvauti posėdį, prisijungti ir na, visus suinteresuotam asmenim, tai jie dalyvavo. Ir jau, kai posėdis praėjo, kai mes išlygas padarėm, aš turėjau irgi tokį, na, sakyčiau, karštesnį pokalbį su viena iš pokalbio komiteto posėdžio dalyvių. Tai gal pradėkim nuo to, kad, man atrodo, aš visiškai sutinku, kad čia yra tokio plataus sociologinio žvilgsnio reikalaujantis dalykas. Su tokiu net saugumo, no, sakykime taip, prieskoniu. Nes labai svarbu atsakyti, jeigu mes jau leidžiam keliauti iki pilietybės, tai visą laiką reikia paklausti, no, o formaliai žiūrim, ar žiūrim į piliečio, būsimo piliečio santykį su valstybe, koks jis yra, ne? Ar jis yra toksai savanaudiškas individualistinis, tai. Jūs mane čia bandot išstumti, ar tai. Ne, kaip man pasakė, po kurio aš užskaitau, aš to užskaitau nuo to, kai viena panelė baigė savo žodį taip, kad mano giminės Rusijoje klausė manęs, ar tavęs Lietuvoje gyvenančios lietuviai neskriaudžia. Ir aš jai atsakydavau, ne, po šito įstatymo, kai jūs priimsit, aš jau taip negalėsiu atsakyti. Reiškia, jos giminės iš Rusijos turės atvažiuoti čia jos ginti. Tai vis kas čia dabar? No. Ar ne? Tai pirmiausia, mes valstybė... Jie turi teisę taip sakyti. Okay, aišku, turi. Taip. Bet mes kaip turim valstybė turim teisę pasakyti, kas gali būti Lietuvos Respublikos piliečių ar ne. Mhm. Čia ne dovana, čia pareiga. Su įsipareigojimais tam tikras, ne tik teisė, bet ir pareiga. Mhm. Ir dėl to, kad kažkoks procentas žemesnis, ne vidurkis, sveikinu migracijos departamentą, taip ir laikykit, ta prasme, va taip reikia. Nes tai yra vertybė dalykas, pilietybė. Tai yra, ar tu ateisi, gerai, x dieną. Tai kaip čia bus dabar? Ar čia mes paklausim, ką galvoja giminės iš Rusijos? Ar ne, ar stosim ginti Lietuvos? Man tai klausimas be galo svarbus. Ir man tiesą sakė. Ir vat, kai aš išgirstu tokį visiškai savanaudišką požiūrį, vat čia mano likimas, čia ir taip toliau. Kas aišku, suprantu, turi teisę, viskas tvarkoja. Bet kai už 800 km ta agresorė valstybė daužo
vaikus, daužo šeimas, daužo žmonių likimus, naikina infrastruktūrą, po to man verkia, kad metus aš negalėsiu, nors dabar turbūt galės, įsigyti būstą Lietuvoje. Jūs suprantat, nu, koks yra skirtumas? Kai Rusijos piliečiai į Europą gali važiuoti, pirkti laisvai butus, ten gyventi, o Rusijos kariuomenė daužo Ukrainos šeimas ir visą infrastruktūrą. Ne, bet gali sakyti, kad čia gerieji Rusai, kurie... Žiūrėkite, na. Tai va čia ir yra klausimas, tai galbūt yra, aš nesakau, kad... Na, bet mes čia grįžtam prie to, kad mes ne kolektyvinį, netaikau kolektyvinės atsakomybės, bet, atsakykime, ar tai tik tai Putino karas, tik Putino ir oligarchų, ar Rusijos visuomenės. Jeigu tai yra Rusijos visuomenės karas, čia yra Rusijos karas, pažiūrėkime apklausas. Nu, gerai, galima sakyti, kad sunku apklausas vykdyti autoritarinį valstybę, bet vis tiek, ką rodo skaičiai, 70-80% mažų mažiausiai palaiko karą. Ar ne? Ir kai mes galvojam, kad... Aš labai atsiprašau, šito vietoje aš grįšiu į tuos laikus, kai dar nebuvo tokio autoritarizmo lygis, aš turiu menį Krymą. Kiek tada buvo už Putiną ir kiek tada buvo už Krymą aneksiją teisko? Būtent. Tai mes kaip valstybė, turėdami reikalą su tokiu kaimynu, netgi su tokio kaimyno visuomenė, nu, turim įmuš saugiklius. Ir jau kiekvienas žmogus individualiai turės įrodyti, kad jisai vertas integracijos Lietuvoje, kad jisai vertas pilietybės. O nėra čia dovana. Čia ne taip. Ta prasme, kad va tai ta demokracija ir nedemokracija. Magu jas dės baisi ir nemagu. Tai kas čia dabar, ta prasme? Mes valstybė ir nusprendžiu, tapsi norėjau piliečių ir galėsim kartu spręsti. Bet tas kelias jis yra pakankamai ilgas. Ir mes kalbam, jau, dabar jau su išlygom, bet be išlygų, kai buvo. Vienerių metų pauzė, kol karas vyksta. Iš to sukūrė tai, kad čia yra etninių valymui prilygino, holokaustui prilygino ir visa kita. Ir dar, bet aš norėčiau, kad tą patį pasakytų dėl Rusijos veiksmų Ukrainoje, bet aš mažiau grįžiu. Nu, Laurinai, daug kas iš jų bodėsi karu ir įsmerkė, bet žinai, kaip yla išmaišo išlenda, tas pats jaunas Ivanas Trunov rašo šiame rojuje, Lietuvoj, rojuje kabutėsi. Nu, jis turi teisę tą rašyti, bet mes turim teisę kažkaip tą vertinti. Gerai, kaip tu atsakytų man vis dėlto tokie protingi vyrai, kaip tas pats Dainius Žalimas ir kiti, kurie kritikavo šitos, kaip aš suprantu, skubotus ir neteisingus teisės požiūrių veiksmus. Ką tu jiems atsakytų? O Dainius Žalimas sėdė. Aš manau, kad Dainius iš vis pasirinko vieną detalę iš didelio įstatymo ir pradėjo kalbėti apie tą pilietybės tos niuansus. No, okay. O nusavybės aspektai, gryvino aspektai, vizuiniai leidimai, visa kita, na, jis paliko šuolę. Čia yra galbūt kažkokie asmeniniai dalykai, gal yra kažkokios nuoskaudos, aš nežinau, ar politiniai kažkokie niuansai, vertybiniai niuansai, gal dėmesio reikia. Man sunku nespekuliuok, pasakyti. Dainius yra labai rimtas teisininkas. Aš nesiginčiuosiu, kad jis yra rimtas teisininkas, bet aš, to prasme, aš manau, kad šitoje vietoje ta perteklinė kritika buvo. Na, nes dabar atsidūrėm tokioje situacijoje, kad iš esmės, kaip po, reiškia, po mano tą tokią originalią pataisą pirmą palaikė migracijos departamento direktorių, suvokinti kiekvieną dieną dirbantys su tais reiškiniais ir teisiškai, ir visai kitaip, ir techniškai, tai jis sakė, kad to reikia, ir įvardė daug priežasčių, kodėl to reikia, po to, aišku, kai tas išlygų daug atsirado, tai kilo klausimas po to ir ką Dainius minėjo, kad kam iš viso to reikia. Na, toks, tai pasmetė, dabar aš inicijavęs originalią versiją stiprią, dabar turiu teiškinti, kodėl ta išdraskita versija yra tinkama. Nu, bet pats principas liko, aš balsavau, kad jis liktų. Va, tai aš manau, kad čia yra šitoj vietoj. Gerai. Nu, tai Dainius nebuvo ir labai už apgrįžimo politiką. Tai aš, tai turėkim galvoje, tai yra, nu, nuseklus gerai žmogaus teisų gynimas. Aš įvertinu kaip tikrai gerą teisininką, visiškai sutinku su tuo. Mes turim atsvarą, tai veikia demokratija. Tai viskas svarbu. Viskas svarbu, okay. Bet man truputį atrodo, kad čia kažkur yra pertekęs. Okay. Paminėjai išdraskytą, ar jis dabar yra blogas? Jis geriau negu nieko. Ok. Gerai. Vakar Aristovičius, vakar tai yra ketvirtadienį, kalbėjo, Feiginas jau užklausė, Feiginas kaip teisininkas, jis sakė, nusmatrė! Na, jis geras vyras. Na, aš čia smotrė 2000 žiūrėjai, pats tap čia laik. Ne, aš nesarkazmą. Nu kaip, jisai klausė kaip teisininkas Aristovičiaus, sako, tu žinai, kad Lietuvoje šitas įstatymas eina ir taip toliau ir taip toliau. Ir iš Feigino parėjo toks vėjelis, kaip aš pajutau, kad jam galbūt tas ir nelabai, gal jis toks Feiginas, gal Žalimas būtų toje vietoje, bet viskas tvarko, neperžengiant. Ir Aristovičius labai diplomatiškai, labai gražiai išaiškino, labai rekomenduoju tą pažiūrėti, jeigu kas rusiškai supranta. Jis pasakė, Lietuvoje 2 milijonai, tiesa, matyt gavo po to komentarą pasitaisė 3 milijonai ir sako, supraskit, kad jie nėra tokie dideli, kad galėtų savo leisti. Ir jis ten... Iš esmės viską ir išdėstė. Išdėstė. Nu jo.
apginėmus. Jo, jo. Šiaip įdomu, su Feigin aš vienoje byloje esu. Gerai, prasme, mes aukos, mes užpulti. Jo, aš girdėjau kažką, jo. Ten yra veikėjas dabar, visi užmirštys, jau ten mus padavęs 5 metus į teismą. Šarį. Taip. Tarp kitko, šarį jau dabar kaip bendrinė savoka. Ir man, aš, pavyzdžiui, Voroncovo jau yra suparašęs, kad tu iš esmės tampi šarį. Bavo, irgi, nu, taip. Tai žmogus įgyva tas atvejis, kai tu gali gyventi, čia demokratijos problema, tu gali gyventi, apsidengęs teisinių rūbų liberalios demokratijos, ar ne, kad ir lietuviškos, ispaniškos, ar ne, nusavybė turėti viską, ir dėti viską, būti beveik ant ribos su grėsmė nacionalinės saugumai. Ir tave, kol iškrapštys iš čia, 2 metus užsiemėm, ta prasme. Tai suprantat, nu, niuansai, nu, rimti. Tai vat ką aš norėjau pasakyti, iš Arestovičiaus, aš išgirdau, kad Lietuvoje yra baisų skaičiai, bet gal jis suklydo. Apie 160 tūkstančių, ar tik tai Baltarusių, ar kartu jau su Rusais. Aš yra didžiulis. Baltarusių 50 tūkstančių. Kaip Rusų? 50 Baltarusių. 50 tūkstančių Baltarusių. Jo, Rusų mažiau turėtų. Mes kalbam apie tą naują bangą. Jo, mes kalbam apie naujausius laikus. Tai 50 tūkstančių Baltarusių, ir mes čia prieinam prie kito dalyko, kurį aš vėlgi mačiau pas Dainių Žalimą. Dainių Žalimas ir kai kurie kiti, mano draugose, šviesus faini žmonės, įdėjo tą filmuotą medžiagą, kur Baltarusiai su savo balta, raudona, balta vėliavom važiuoja Gedimino prospektu ir švenčia nepriklausomybės dieną. Kas yra gražu, tarsi. Nu, bet aš žinau, kas taip ir padirmė, ir aš žinau, ir aš Dainiui parašiau, jis taip ne visai sutiko, aš jam parašiau, kad visi jie čia važiuojantis, jie savo galvoja, eta naša Vilnia. Ir man neramu. Ir kaip tu mane nuraminsi, kaip Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, turint omeny, kad tas jaunas jų nacionalizmas turi kažko misti. Ir tas mitimas yra, kažkur reikia styrinti kažkieno istoriją. Ir maža to, tas jų jaunas baltarusiškas nacionalizmas yra dar pakurstomas aukščiausios valdžios. Pats Lukašenka tai stumės. Tai. Nu, kiek man bijoti? Aš manyčiau, kad aš irgi toks su rezervacija žiūri tos reiškinius, bet aš jos irgi suprantu, kad jų ta nepriklausomybinė valstybės idėja turėtų savo erdvės, nu mes kažkiek galim atsiverti. Be abejo, mes daug pagal viską mes turim padėti jiems. Būtent. Va, bet suprasdamas visas tas tokio nekontroliuojamo proceso rizikas, dėl to ir mums reikia, na, taip labai apsibriežta. Apsisaugiklinti. Tai va būtent. Tai vis tik tai aš mačiau apklausas jau esančių čia baltarusų, dėl jų požiūrio, bet va tu ten humanitarijas pagrindės atvykusių pirmiausia, pabėgėlių reiškiasi ir panašiai. Kaip jie vertina Putiną, karą Ukrainoje ir taip toliau, ir neblogi skaičiai. Okay. Pasme, panašus į lietuviškus skaičius, tiesą sakant. Nusiteikia ne tik šiaip, tai aš užtaikę prieš karą, bet iš tikrųjų ir prieš Putiną, ir už Ukrainą. Ir yra prisidėję daug prie akcijų įvairių ir organizuotų ir taip toliau. Visko ten yra, matyt, visko yra ir bus, čia nėra ko, bet kritinė masė yra tvarkoj. Kritinė masė tvarkoj, labai gerai girdėti. Tai aišku, be abejo, kas vyko 2 metus atgal Baltarusijoje, ar 3 jau, tai ne iki galo pavykus. Dabar tretėjina jau. Taip, tai be jokios abejonės, ten nebuvo geopolitinė revoliucija, jinai nebuvo proeuropietiška revoliucija, tai buvo žmogaus teisių revoliucija, noras turėti demokratiją, nusikratyti autoritaro. Tai dėl to, be abejo, visą laiką turbūt savo tapatybėje, na, tarp rytų vakarų nėra taip paprasta, bet aš manau, jie atvykę čia nais, jie tampa labiau, nu, jau aiškiai supranta, kad jeigu jau kursim kažkada demokratinę Baltarusiją, tai jinai turėtų būti vakarietiška, ne šiaip kažkokia. Tai. Okay. Tai va, tai tas mane truputį yra nuraminę tie skaičiai, kuriuos aš mačiau, bet aišku, reikia apsisauginti vis tiek. Aš pacituosiu čia iš atminties Bernarą Ivanovą, mokslininką, kuris, kiek aš suprantu, dėsto ar dėstė tam Baltarusiškam universitete Vilniuje, kaip jis vadinasi. EHU. Okay. Humanitarinis. Europos humanitarinis. Ir jis pasako, ir aš labai jį jaučiu, nes aš pats tą matau komentaruose, kur aš neršiu inkognito, reiškia, ten monitorinu tuos jų nacistus, litvinistus. Ir jis dėstė tokią istoriją maždaug, aš taip ir matau, kad sėdi tie jauni faini baltarusiai, kurie Putino nekenčia, o jiegi labai maskalių nekenčia. Jo. Ir jie jam aiškina, kaip kokie čia yra LDK paveldo savininkai. Nu, ir taip toliau. Ir Bernaras Ivanovas pasakė frazę, kurią aš pats jau seniai tampau, ir aš great minds think alike, gyvatė ant krūtinės. Gyvatė ant krūtinės. Tai vat, ar nėra tai gyvatė ant krūtinės? Ir tie, kurie važiavo savo Nissanais per Gedimino prospektą, aš žinau, ką jie galvoja.
Aš žinau, ką jie galvoja, tegul ne visi, bet absoliuti dauguma jų. Ar išgirdai mane nacionalinio saugumo? Išgirdau, apsisauginklinti tikrai reikia. Okay. Gerai, Laurynai, mes kaip ir išsiaiškinom, aš kai kurių pastabų 8-900 objektų per metus, jie įsigyja pas mus. Čia yra didžiuliai skaičiai. Tai va, dėl to aš tai ir tikėjau patais. Ir čia turbūt dominuoja Vilnius Klaipėda? Aš regioniškai nežinau, bet matyti neišvengiamai Vilnius Klaipėda. Dar man pabaigai pasakyk, va, labai svarbus klausimas. Ar jau atėjo kokių nors signalų iš Europos Sąjungos žmogaus teisų? Dėl šito įstatymo projektų? Ne. Manau, kad čia nėra problemų. Yra nacionalinis saugumas, net ir Europos Sąjungos, kuri labai persmelkta žmogaus teisų individualistinių paradigmų. Kai tu pasakai, kad čia yra nacionalinio saugumo klausimas, ir tai yra mums svarbu, nu, jie tada sako, kad tvarko, jis turi teisę tai daryti. Bet prieš 13 mėnesių jie turbūt nebūtų taip sakę. Nu, būtent, keičiasi požiūris. Ok. Taip, kaip ir su migracija buvo, all welcome, o dabar jau matot. Keičiasi požiūris, bet kokia baisia kaina ukrainiečių krovė. Taip, būtent. Ir tu dar minėjai, mes vienintelė Europos Sąjungos valstybė, kuri tai daro, ir mes tikėsimės, kad pasieks mūsų. Aš manau, kad šitą nacionalinio sankcijų instrumentą reikės tikrai iš, maniau, dabar Lenkų užsienio reikalų komiteto pirmininkas skambino, sako, kai tik tai turėsit, verskit į anglų kalbą, siūskit, bandysim, gal mes kažką daryti. Tai yra, man atrodo, toks ledų laužimas ir manau, kad mes geram kelyjas. Laurynas, naposledok, kai hačiu, ja impersonificirujusi v ruskogovorящего гражданина России или Белоруссии, который здесь уже 8 лет, и я попрошу вас на красивом русском языке меня успокоить, если можно, без сарказма. Ну, знаете, я скажу очень просто. Ну, может, не таком, на таком красивом языке, как у вас, но, знаете, мы государство. Да. Государство имеет правила. Правила игры. Мы заметили, да. Да. Если есть, с нашей стороны, мы видим, что есть риски на нас безопасности, мы будем делать все, чтобы эти риски минимизировать. Но, конечно, мы слышим и вас, которые здесь уже живете и имеете процесс к там, долгосрочному виду жительства или где, куда-нибудь еще хотите здесь строить свое будущее. Мы слышим, но вы тоже, нас тоже слышите, что мы должны найти баланс. И это, если законы принимаем, это не для вас. Мы только защищаем свою нацбезопасность. Не знаю, это удовлетворит вас. Ну, скажем, меня да. Но вот если у меня бабушка в России осталась, которая ватница, что мне делать? Вот это проблема. И не только для вас, но и для нашего государства. Лоринас Кащунас, Национальное саугумо и Генибус комитета пирмининка, Сеймон Рис, консерваторус, было мусу лайдой. Лабай ачу, Лоринай, который... Супер, ачу. Ачу всем, скажи, и русам, скорее, мус мато, не бойтесь, мы не фашисты, и мы знаем, что вы и о чем вы, и мы знаем, что в вашей среде очень много достойных будущих граждан Литвы.